Nuomonių studija. Laida Nuomonių studija inicijuojama asociacijos LGL vykdant projektą Efektyvesnė LGBT į teisių apsauga stiprinant tarp institucinį bendradarbiavimą. Sveiki, žinių radio klausytojai, eterė laida Nuomonių studija, prie mikrofono aš Lukas Oželis. 2020 metų Seimo rinkimų rezultatai ir vėliau susiformavusi koalicija suteikė viltį LGBT bendruomenį, kad pagaliau bus pasiektas ryškus progresas žmogaus teisų srityje. Vis dėlto per 4 metus Seimui nepavyko priimti partnerystės įstatymo, o LGBT bendruomenė liko nusivylusi. Tačiau galbūt būsimas Seimas parodys lyderystę ir užtikrins LGBT bendruomenės lygiateisiškumą Lietuvoje. Apie tai pasikalbėsime, kokius lūkesčius naujai Seimo kadencijai turi LGBT bendruomenė, kaip LGBT klausimai atsispindi partijų programuose. Mūsų studijoje šiandien teisininkė nacionalinės LGBT teisų organizacijos atstovė Monika Antanaitytė. Sveiki. Sveiki. Bei tolerantiško jaunimo asociacijos pirmininkas Artūras Rudamanskis. Sveiki. Labadiena. Tai, Monika, kokia dabar yra situacija su LGBT teisėmis? Kokios yra tos pagrindinės problemos? Na, aš pirmiausia pradėčiau nuo to, kad valstybės demokratijos lygį puikiai atskleidžia jos požiūris į mažumas, bet kurias mažumas ir mažumų teisių užtikrinimas. Na, pirmiausia, reiktų pažymėti, kad iš tiesų per šios 4 metus įvyko nemažai tam tikrų, kad ir nedidelių poslinkių, pavyzdžiui, santykis su Vilniaus miesto savivaldybe iš mūsų pusės buvo tikrai transformuotas į progresyvų bendradarbiavimo santykį, nieko panašaus į, sakykim, 10 ir daugiau metų senumo įvykius, kuomet su savivaldybe reikėjo pradėti strateginį bylinėjimąsi dėl teisės į tokį žmogaus teisių fundamentą, kaip teisė taikius susirinkimus. Tai tuo galima pasidžiaugti, taip pat, aišku, galima pasidžiaugti ir tam tikrais vyriausybės kabineto atstovų laimėjimais ir progresyviais sprendimais po įstatyminių lygmenių LGBT teisių srityje. Taip pat, aišku, galima kalbėti apie tai, kad mūsų Lietuvos gėjų lygos siekia tapti Europe Right 2027 organizatoriais paremė kelios ministerijos, įskirčiau ekonomikos ministeriją, įskirčiau teisingumo ministeriją, taip pat įskirčiau Seimo kontrolierių įstaigą. Tai rodo, kad iš tiesų tarp institucinio bendradarbiavimo atsirado daugiau. Tačiau, jeigu kalbėtume apie tokius esminius teisėkūros lygmens sprendimo reikalaujančius dalykus, tokius kaip šeimos teisių pripažinimas LGBT asmenims, tokius kaip administracinės procedūros nustatymas translyčiams asmenims, na, iš tiesų situacija praktiškai liko tokia, kokia ir buvo prieš 4 metus. Ir, tarkime, jei lygintume vyriausybės teisėkūros pirmąjį planą, kuriame buvo labai ambicingų teisėkūros tikslų nustatyta, palygintume su paskutiniuoju, tai pamatytume, kad ta žmogaus teisų ambicija yra pakankamai nuslopusi. Taip pat dažnai girdžiu rinkiminėse kampanijose žmogaus teisių tvirtinimas siejamas su, sakykim, vakarų kultūros standartų tvirtinimu ir panašiai. Tačiau neseniai mūsų atlikto tyrimo dėl ministrų komiteto rekomendacijos LGBT klausimais įgyvendinimo šio tyrimo rezultatai rodo, kad iš tiesų mes pradedame atsilikti ne tik nuo tų, sakykim, tipinių vakarų Europos, bet ir nuo kaimyninių šalių, tokių kaip Latvija, Estija, taip pat nuo šalių, kurios taip pat irgi turi autoritarinių režimų patirtį. Pavyzdžiui, net 11 Europos tarybos valstybių draudžia konversijos terapijos, kurios žaloja LGBT asmenis. Tik 8
Europos tarybos narės yra nustačiusios partnerystės institutą. Kodėl? Dėl to, kad būtent santuokos lygybė yra tas orus ir LGBT asmenų teises ir lūkesčius atliepiantis institutas. Jį yra nusistačiusios net 20 Europos tarybos valstybių. Taip pat 13 Europos tarybos valstybių turi nusistačiusius nacionalinius LGBT teisių planus, ko nepavyko padaryti mūsų valdžiai. Artūrai, ar iš esmės na, kelias raktas į tą lygiai teisiškumą yra partnerystės įstatymas ir vis dėlto reikėtų žiūrėti plačiau, kas dar be partnerystės įstatymo yra kaip na, tie svarbiausi dalykai LGBT bendruomeniai? Na, partnerystės įstatymas, tai jisai nėra tik tai taip suvokiam, kad kažkas sudaro santykius ir panašiai. Tai apima labai daug teisių. Tai kažkada yra paskaičiavę Lietuvoje, kad, pavyzdžiui, tarkim, su santuoka, žmonės vien tik tai sudarydami santuoką įgyja kažkur apie 189 teisės. Tai nereiškia, kad visos teisės automatiškai čia kažkaip bus panaudotos, pajungtos ir panašiai, tačiau tai sukuria tam tikrą saugumą visuomenės nariams, tam tikras galimybės, kad kažkokiu momentu jie bus lygiaverčiai traktuojami kaip ir kiti, turintis tokias, sudarę tokias pačias sąjungas ir tvirtinę santykius. Tačiau dar reikėtų gal pabrėžti ir tuos aspektus, kad mes turime nesureguliuotus tinkamai transasmenų teisės. Dabar tik tai mes turime dar nuo 2007 metų Europos žmogaus teisų teisme priimtą bylą L prieš Lietuvą, kuri buvo Lietuvai pareigota sutvarkyti teisinius šitos santykius, tačiau mes susimokėjome baudą, bet iki šiol vedam ir neįsprendžiam šito klausimo. Taip pat buvo Europos žmogaus teisų teisme priimtas sprendimas, kuris pasakė, kad nepilnamečio apsaugos įstatymė įdėta nuostata, kuri riboja informaciją apie LGBT asmenis, jinai yra prieštaraujantį konvencijai. Ir mes turėjom galimybę šitoje Seimo kadencijoje jau išbraukti šitą įstatymą, tačiau kaip matom, valios tarp politikų neatsirado nepaisant to, kad buvo netgi teismo sprendimas priimtas. Tai šitie įstatymai tokie iš esmės nu, labai smarkiai įtakoja LGBT bendruomenės saugumą, galimybės ir lygiavertį traktavimą su kitais piliečiais šalies. Kokie, aišku, dabar jau prasidėjo tas iš ankstinis balsavimas, Monika, kokius lūkesčius turi būsimam Seimui LGBT bendruomenę? Iš tiesų, prieš metus maždaug pristatėme nacionalinio LGBT teisių plano gaires, kuriame tiesiog pabandėme šituos lūkesčius trumpai išdėstyti. Iš tiesų, aišku, labiausiai yra laukiami teisėkuros lygmens, kaip ir minėjau, sprendimai, tai dėl šeimos santykių sureguliavimų, taip pat lytinės tapatybės kaip saugomo pagrindo įtvirtinimo. Labai daug kalbama apie partnerystės ar civilinės sąjungos įstatymą, bet civilinės sąjungos ar partnerystės įstatymas ypatingai na, tokiame formate, koks jis buvo pasiūlytas, tai yra nei juridinės technikos, nei turinio prasme, tai nebuvo kokybiškas dokumentas. Vargu, ar jis atlieptų LGBT bendruomenės lūkesčius. Kita vertus, aišku, na, politinis aspektas jis irgi turėtų būti vardintas, nes įstatymas ne tik reguliuoja, įstatymas ir informuoja visuomenę. Kitaip sakant, net ir tas nekokybiškas partnerystės institutas, kurio daugelis vakarų valstybių yra atsisakę ir pakeitę santuokos lygybę, jis visiems siūstų labai teigiamą žinę bendruomeniai, bet dar labiau apskritai Lietuvos visuomeniai tiesiog padėtų normalizuoti LGBT tapatybės. Taip pat, aišku, paminėtinas atskirai ir neapykantos nusikaltimų aspektas ir problematika dėl to, kad na, išsiskiria neapykantos nusikaltimų nagrinėjimas ypatingai ilgais procesiniais terminais, taip pat taikomos teisinio poveikio priemonės, jos tiesiog nepasiekė to tikėtino rezultato, kitaip sakant, neužkardo naujų neapykantos nusikaltimų proveržio ir pasikartojimo.
Gal truputėlį prasiplės, kaip reikėtų dorotis su šita neapykantos kalba, ar yra kažkokie tai aiškus įstatyminiai projektai, kurie galėtų suvaldyti kažkaip šitą problemą? Kalbant apie mūsų įstatymo bazę neapykantos kalbos ir nusikaltimų aspektų, tai jinai yra pakankamai pavyzdinė Europos Sąjungos kontekste. Ne visur, pavyzdžiui, yra kriminalizuota neapykantos kalba apskritai. Yra tik tai neapykantos nusikaltimus su, sakykim, smurtiniais elementais kriminalizavimas. Bet mūsų statymo bazė, jinai tikrai yra pakankamai gera ir viskas, na, visos problemos labiau siejasi su taikymo klausimais, o ne paties įstatymo klausimais. Aišku, toksai, sakykim, vienas iš teisėkūros lygmens sprendimų, tai būtų, na, pavyzdžiui, įtvirtinti lytinę tapatybę įstatymo nuostatose kaip saugoma pagrindą. Tai čia būtų vienas iš tokių reikalingų teisėkūros lygmens sprendimų, bet kita vertus yra labai nemažai įgyvendinimo trūkumų Lietuvoje, kalbant apie neapykantos problematiką. Dar apie tos lūkesčius, turbūt apie juos galima spręsti iš to, kaip pačios partijos komunikuoja, kalba, ką rašo savo programuose apie tai, Artūrai, ar atliepia tos lūkesčius tai, ką kalba partijos, tai, ką jos rašo programuose, kaip tenais yra suformuluotos problemos ir galimi atsakymai. Na, kaip pradžioje laidos jūs paminėjote, kad 2020 metais nepateisino viltis šitą nei valdančioji koalicija, nei tos politinės partijos, kurios į savo politinės programas įsirašiusios yra, tarkim, LGBT teisių lygiteisiškumo klausimų sprendimą. Ar ne? Tai aš dalyvavau tokioje grupėje suformuoto nevyriausybinio organizacijų, kurioje dalyvavo ir nacionalinė LGBT teisų organizacija LGL, ir mano asociacija, Tolerantiško jaunimo asociacija, ir portalai LGBT, ir universiteto LGBT grupė, ir kitos organizacijos dalyvavo, ir mes pasinagrinėjom šiek tiek partijas ir jų pasisakymus. Tai paaiškėjo, kad ateinantį Seimą keliauja 4 partijos, kurios į savo programas yra įsitraukusios, pavyzdžiui, civilinės partnerystės klausimą įsprendimą. Tačiau tai tarp jų to 3 parlamentinės ir 1 neparlamentinė žalioji partija. Tačiau įdomus aspektas visgi yra, koks poslinkis įvyko per visą tą laikotarpį, kad visos politinės partijos, toms, kurioms prognozuojama bent šiuo metu patekti į parlamentą, jos kalba apie tai, kad reikia sureguliuoti teisinius santykius tarp tos pačios lyties asmenų. Esmė yra tik tai ta, kad jaučiasi ar kaip nors pasudaryti kliūčių sureguliuoti tiems santykiams, ar ne, bet visos jaučia ir tikriausiai tai yra bendra vis tiek, kadangi tai buvo ir Europos Sąjungos strategija sureguliuoti šitos santykius, visgi žiūri ne iš tos perspektyvos, kad žmonėms visgi, kad padėti, kad lygiateisiškai, kad oriai galėtų tie santykiai būti sureguliuoti, bet kad jie bus reguliuoti, tai jau ir visos jos kalba, įskaitant ir prezidentą, kuris nėra politinių partijų atstovas, jisai sako, kad reikia santykius sureguliuoti. Tačiau kaip sureguliuos, ar bus jie tinkamiau ar ne, priklausys nuo to, kaip susiklostis po rinkiminės koalicijos ir kiek bus žmonių. Mano sprendimu ir mūsų ten kaip toje grupėje svarstėme, tai sakėme, kad jeigu aktyvumas ir mobilizavimas, jis ypač LGBT asmenų dalyvavimas rinkimuose, jeigu jisai bus didelis, jeigu jis dalyvaus, jeigu šie žmonės palaikys progresyvesnius politikus, reitinguojant ir panašiai, tai gali atsitikti taip, kad visgi tikrai mes galime sulaukti tos partnerystės kitame Seime. Tai nebūtų jau tokia visiškai pesimistinė prognozė kitiems rinkimams, tačiau taip, aktyvumas, mobilizavimas, jis yra labai labai svarbus dalykas, nes nuo to priklausys ne ar gausim galbūt, bet ar gausime kokybiškesnį produktą.
Tai žodžiu, tų politikų, kurie na, kovotų už LGBT teises, jų kandidantuojančių į dabar jau vykstančius realiai Seimo rinkimus yra pakankamai jūsų manimu. Praktiškai bent jau LGBT balsas, tokia iniciatyvinė grupė mes suformavome iš tų organizacijų ir judėjimų. Tai mes išskiriame šešias partijas, kuriuose radome kandidatų, kurie kažkokiu būdu vienaip ar kitaip teigiamai pasisakė ir dėl to mūsų visas organizacijos savo puslapiuose tos žmonės įvardijo. Aišku, visi žmonės nesutilpo į mūsų rekomenduojamus sąrašus, nes tikrai jau dabar yra daugiau žmonių pasisakančių ir kai kurios netgi kaip partijos aktyviai pasisako šitais klausimais. Ačiū labai mūsų pašnekovams. Teisininkė, nacionalinės LGBT teisės organizacijos atstovė Monika Antanaitytė, taip pat Tolerantiško jaunimo asociacijos pirmininkas Artūras Rudomanskis, laidą vedžiau aš, Lukas Oželis, likite su Žinių radiju. Laida Nuomonių studija inicijuojama asociacijos LGL vykdant projektą efektyvesnė LGBT į teisių apsaugą stiprinant tarp institucinį bendradarbiavimą. Nuomonių studija.